Vilniaus valdžia svarsto, kaip įamžinti Rusijos demokratus ir jų nužudyto lyderio Boriso Nemcovo atminimą. Su Lietuvoje gyvenančiais Rusijos opozicionieriai susitikę sostinės meras sako sutaręs, kad tai bus padaryta priešais Rusijos ambasadą Vilniuje. Anot Šimašiaus, kad gatvė ar skveras Vilniuje būtų pavadintas asmens vardu, reikia, kad nuo jo mirties praeitų 10 metų. Nemcovas Maskvoje buvo nužudytas prieš 3 metus, todėl kol kas skverui šalia ambasados svarstoma suteikti kovotojų už Rusijos demokratiją pavadinimą. Taip pat neatmetama Nemcovo vardu pavadinti priešais ambasadą esantį tiltelį. Sutarėme, kad atminimas turi būti būtinai amžintas. Vieta yra labai aišku, kur tai turėtų logiškai būti. Tai yra skveras priešais Rusijos ambasadą tarp Latvių gatvės ir Rusijos ambasados. Tikrai nereikėtų būti Latvių gatvės pervadinti į kažką kitą ir Latviai čia ne prie ko, bet būtent Nemcovo vardo kažkoks paminėjimas turi ten atsirasti. Mes Nemcovo vardą čia įamžinsime, todėl kad tai mums reiškia normalią, demokratinę, draugišką Rusiją. Tas vardas reikš draugiškumą rusų tautai. Neseniai amerikiečiai priešais Rusijos ambasadą esančią aikštę pavadino Nemcovo vardu.